mėlyje, bet ir Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Netrukus Vilniaus Siemens arenoje įvyks rungtynės, kurias pristato Charlie Pica. Čia sostinėje, žiemiškoje sostinėje Vilniaus ryto ekipa susitinka su Panevėžio Lietkabeliu. Ir bet taip LKL kovos po trumpos pertraukėlės vėl grįžta pagrindiniu atakų organizatoriumi Vaidu Kariniausku. Dabar būtent jis ryštasi metimui iš toli ir pataiko Vaidas Kariniauskas. Iki to laiko... Atmeta kamuolį Kariniauskui, kamuolys sukamas iki Sinoveco, 3-1. Štai taip, serbas pataiko iš toli su varžovo pražanga. Mindaugui Kupšiui, tačiau sumanimas buvo akivaizdžiai nuspėtas. Butkevičius gražus perdavimas ir čia Setonas smaginas įdėjimu. Efadas privalo pataikyti iš tokių distancijų. Kariniauskas! Dar vienas Kariniauskas tritaškis. Negaliu patikėti, čia net kaip snuk super snaiperi, 59% tikslumu. Dylį, 3 taškai, o Rytas daug taikliau meta iš daimas. Čia jau pasiseka Rytui. Rytajame polime Vilniečiai, kur jie ir mėgsta žaisti. Butkevičius iš viršaus. 12-22 ir Kavilio gynybos. Bendžius prieš Čakarevičių. Ir čia gražus, klaidinantis judesys. Žygadinas susimeta kamuolį gražiai Pauliui Valinskui. Labai geras derinys, kokybiška užtvara. Dalinasi daugybė žaidėjų. Ryto ataka, reikia taškų. Didžiai Sylį iš toli pataiko. Sylį pelno 10 tašką. Kabelio komanda, vien Donatas Starolis, jau yra 3 kamuolių autorius. Šia Valinskas. Greitoje atakoje dar 2 taškai. Na, puikiausias ryto komandos puolime. Didžiai Sylį, kokie gražus klaidinantys judesiai. 2 labai svarbūs taškai. Rytas dar tikrai neprarado vilčių iškovoti pergalę. Čia Girdžiūnas, tas viltis sustiprės. Kuomet Rokas Kipčevičius buvo atsidūręs prieš Kariniauskas stokas Girdžiūnui, įspūdingas epizodas ir 2 Valinsko taškai suprašė. 67% savo komandos taškų šiandien. Kariniauskas, ar bus rekordas? Taip ir yra. Karjeros rekordą, bet jis vėl gal čempionate pasiekė. Gynyba prieš Kipčevičių. Čia jau galės vykti Čianakas, perimtas kamuolys, Bendžius. Puikiai, antrą kartą puiki Butkevičiaus gynyba prieš Kipčevičių. Trūksta šuolio akivaizdžiai. Čia Butkevičius įjungia aukštesnę pavarą, 2-1. Ir Vilniaus Siemens arena Stipčevičius. Butkevičius reikia išnaudoti tokį momentą ir pataiko Arnas Butkevičius. Ir lieka tik... Eimantas Bendžius iš toli netakavo, perdavimas Arnui Butkevičiui, iš toli pataiko Arnas Butkevičius. Bet kokie įdomi situacija, Donatas Starolis atsikeičia dengiamaisiais, perimtas kamuolys, čia Maras Vilsonas greitajame puolime. Įspūdingas tiesiog epizodas. Čia savo oro erdvę saugo Butkevičius naikintuvas. Dar kartą epizodą pakartojimas. Džemaras Vilsonas jau įspūdingas ir Marika Blaževičių. Starolis ryštas įmetimu iš toli ir pataiko. Kokia nemalonys taipina Vilniaus Siemens. Nepataiko ir toliau. Neužtikrintas metimas, Starolis pabėga. Skraido Donatas Starolis, niekas dabar juda kamuolį toliau, ieško laisvesnių plotų. Lietkabelis, Jesaitis buvo apylaisvis, pataiko. Ir vėl komandinis žaidimas. Komandos pirmas iki surėmė ginklus, tačiau žinoma, netrukus matysime ir dar vieną ekipų dvikovą. Čia paskutinis metimas, pataiko iki Mindaugas Girdžiūnas, 6-asis jo tritaškis, 83-94, šias rungtynes. Na, kiek netikėtai laimi Panevėžio Lietkabelio ekipa.